Jausmas visada geras. Kai baigėsi stovyklą, jausmas iš tikrųjų geras. Ir dažnai galvoju, na iš kurgi tas gėris ateina. O jis po trupučiuką susideda. Žmonės, matai, kaip jie atšyla, atsipalaiduoja ir brenda tarsi į ežerą gilin, į tą sveikatingumo. Na, galbūt jiems tai yra daug kas ir paslaptis, atsiveria kiekvien vis naujas ir naujas puslapis. Ir matai, kaip žmogus pražysta. Ir tai, na, nuostabiausios gėlės, kokiu tu galėtum gauti. Ir tikrai be galo smagu ir malonu. Malonu, kad žmonės patiki, kad jie gali gyventi tikrai kitaip. Tai yra labai labai svarbu, nes nusistovėjusios. Ir jeigu žmogus gyvena vienas tarp keturių sienų, yra iš tikrųjų sunku ir jis, jeigu kažkur tai kažkada tai dar kažką tikėjo, tai kuo toliau, tuo labiau jis nugrimsta ir paskui jau tiesiog net nešvysteli tą mintis. Ir labai malonu, kai jie pabunda ir man džiugu ir jie tikrai patiki, kad jie gali, tai yra nuostabu. Ir jie jaučia gėrį ir aš jaučiu vidų gėrį. Ir smagu, vien dėl to verta gyventi ir būti tose stovyklose. Ir tikrai visą laiką norisi paraginti, aš galvoju apie tuos, kurie nesiryšta ir galvoja, ai, man jau nieko nebereikia. Kol mes esam gyvi, tikrai mums reikia, mes norim, mums reikia ir meilės, ir džiaugsmo, ir judesio, visko reikia. Mes esam žmonės, todėl turim džiaugtis gyvenimu pilnavertiškai. O būdami sveikuolių stovykloje tikrai tą pajuntam bendrystę, pajuntam, ką reiškia žmogus šalia, pajaučiam svaiginantį šokio pulsą, tai yra tikrai nuostabu, todėl kad, na, tokiam amžiui jau, kasgi kur jau nebenueina į šokius. O čia sveikuolių stovykloje, aš pagal, iš tikrųjų, mūsų šį kartą buvo tokia maža grupelė, ir kaip mes smagiai pašėlom, ir buvo linksma. Mat, supranta žmonės ir patiki, kad tikrai galim patys save linksminti, patys galim save sveikatinti, viskas priklauso nuo mūsų. Ir pradėti reikia ne nuo ko nors kito, ne nuo šeimos nario, bet nuo savęs. Ir kai tu pajausi šitą, įgausi stiprybės, neatsakyti kitiem nieko aplinkui nereikės. Jie tiesiog matys tave, patikės ir eis. Ir linkim sėkmės. Iki sekančių.